Ką, sveiki gyvi, šiandien dažysim BMW, išorinis spalvos keitimas, daug pratrinkių, dėl to varysim sylerį. Ir dabar atsakymas į prieš 4 metus filmuotą video, vienas žmogelis parašė, kad aš esu nusistatęs prieš satą. Kasgi čia? Mano mėgstamiausias šlapias ant šlapio arba sylerio ginklas. Sata. Aš nereiškia, kad jeigu tu permiegi su visais, kad pasako ne su visais, o tik su sata, ir dėl to, kad aš kažką biškį negatyvaus pasakiau apie sata, nes tu įsivaizduoji, kad štuką eurų plotamas, štuką eurų jis turi būti geriausias ir joks 400-500 eurų vertės ginklas neįveik šito ginklo. Tai please, come on, nepradėk su manim ginčytis, aš tave faktai sužiūrėsiu. Bet taip, SATA turi savo, pavyzdžiui, šitas ginklas. Jis nėra tikrai geriausias, bet vienas iš geresnių. Vienas pagrindinis jo minusas valyme, kad jis galvoj naudoja vis dar plasmasinės tarpinės. Kas naujuose šituose pulverizatoriuose, turbūt net su pačia SATA, kur daro irgi sylerių ginklus, atsisakyta šitų plasmasinių tarpinių. Thank you.
Thank you.
Thanks.